Masinė vakcinacija šalyje prasidėjo. Nuo pat ryto ėmė strigti skiepų registracijos sistema. Kilo problemų ir jungiantis prie e-sveikatos dėl galimybių paso. O bene didžiausias aktyvumas registruoti skiepams pirmąją dieną jaučiamas Kaune. Iš pat ryto į vakcinavimo centrą užsuka ir krepšininkas Mantas Kalnietis. Tik prieš kelias dienas grįžęs iš Rusijos, kur baigė sezoną Krasnodaro klube. Tik tai užvakar grįžau namo ir pirmas dalykas, kad pirmadienį galėjau užsiregistruoti ir laimingas, kad esu čia. Norėjosi prieš čia atrankinės olimpinės tas varžybas visas pasiskiepyt, kad būtų rami galva ir nebūtų netikėtų paskui surprizų kažkokių. Pirmojo skiepo laukiantis kauniečiai tvirtina, lengvai užsiregistravę svetainėje Koronastop LT. Nebuvo problemų, 7 ryto atsikėliau, užsiregistravau ir be jokių problemų, be jokių trikdžių. Šiandien ryte, nežinau, gal 9 valandą. Ir taip greitai ar ne viskas jau skiepas? Taip, iš karto atsikėliau ir užsiregistravau. Ar buvo kokių problemų registruojantis? Ne, tai ten 5 minutės kokias, porą mygtukų paspaudimų ir viskas. Tačiau karštosios linijos 1808 darbuotojai ėmus strikti registracijai internetu, pajuto norinčių skiepytis ant plūdį. Tuo metu, kai šiek tiek pastrigo, skambučių kiekis irgi šiek tiek užaugo, nes žmonės nepavyko užsiregistruoti ir jie iš karto puolė ieškoti kitų būdų. Į Vilniaus vakcinavimo centrą šiandien atvyksta ir abiturientai, kurie nori antrąją AstraZeneca dozę gauti dar iki abitūros egzaminų. Buvo sakoma, kad būtent jeigu tik po pirmo skiepo, tai jeigu nedaug dievę kažkas sėdėtų su manim, žmogus, kuris serga, tai man tada reikėtų izoliuotis. O kai turiu du skiepus, tai to nereikėtų daryti. Turėjo būti birželio gale, tai 4 savaitėm. Aš tiesiog noriu, kad greičiau turėtumėm visuotinį tą imunitetą ir kad greičiau grįžtumėm į normalų gyvenimą. Nuo trečiadienio Vilniuje nuo koronaviruso jau bus galima skiepytis ir keliose vaistinėse, tačiau šiuo metu sostinėje yra laisvų tik AstraZeneca vakcinos dozių, o kitų skiepų laukiama antroje savaitės pusėje. Registracijas mes paleisim ketvirtadienį, planuojame. Tai tikrai bus nemažai laisvų vietų būtent Pfizeriui, taip pat ir AstraZeneca paleisim nemažai laisvų laikų. Tai tikrai antroji savaitės pusėje turės galimybę visi registruotis, kurie tik norės. Dar savaitgalį pirmoji masinė vakcinacija pradėjusi Klaipėda, didelių gyventojų aktyvumų pasidžiaugti negalėjo. Per 2 dienas paskiepyta tik 1300 uostamiesčio gyventojų. Jeigu neina miestiečiai pas vakciną, tai reikia turbūt kiek įmanoma vakciną artinti prie miestiečių. Tai mes be abejo šią savaitę turbūt bent 3 ar 4 įmonėse organizuojame tas tokias masinės vakcinavimo kampanijas 200 ir dar daugiau žmonių, kurie yra pasirengę sąrašus ir kurie pasiruošę priimti mūsų brigadas vietoje. Panevėžys pirmadienį paskyrė senjorų revakcinacijai, o rytoj prasidės masinis gyventojų nuo 16 metų skiepimas. Valdžios planuose jau birželį pradėti skiepyti 12-15 metų paauglius, kurių šalyje yra daugiau nei 100 tūkstančių. Tai tikrai bus pakeisti artimiausiu metu mūsų nacionaliniai teisės aktai, kurie numato tokią galimybę, bet sprendimas skiepyti ar neskiepyti tokio amžiaus vaikus priklausys vis dėlto nuo tų vaikų tėvų ir globėjų. Prezidentas Gitanas Nausėda sako, kad skiepimas Lietuvoje vyksta pakankamai sėkmingai ir nebejoja, kad tikslas iki vasaros vidurio paskiepyti 70% Lietuvos gyventojų bus pasiektas. Iki birželio mėnesio pabaigos Europa turės 500 milijonų vakcinų. Europos Sąjungos šalis pasieks, tuo tarpu Lietuvai iki birželio pabaigos pasieks dar 1,3 milijonai vienetų vakcinų. Ir iš viso iki metų vidurio turėsime 3 milijonus dozių. Reiškia, galėsime paskiepyti mūsų gyventojus taip, kaip ir esame suplanavę. Statistikos departamentas skelbia, kad šalyje liko tik viena Ukmergės rajono savivaldybė, kuri šiuo metu pagal sergamumą koronavirusu patenka į juodąją zoną. Naujų atvejų šalyje kasdien mažėja. Bendra šalies sergamumas 100 tūkstančių gyventojų dabar nesiekia 300 atvejų. Reporterės Nerija Kaulakienė ir Loreta Mačiulienė.